Pirmiausia, visada yra po tavų langų nelengvos tos pirmos rungtynės ir pradžiai, kaip matė, tikrai nieko gražaus nebuvo. Tiek ir treniruotėse atrodė irgi. Kai kurie žaidėjai, kurie žaidė, viskas tvarkoja tam ritme. Kas turėjo truputį polisio ir daugiau fiziškai padirbę, truputį taip reikia to žaidybinės praktikos. Taip, kad ta pradžioj matėsi, nes per daug buvo klaidų, ypač individualiai gynyboje. Vienas prieš vieną situacijose tikrai įmetė per daug taškų pirmoje pusėje. Bet svarbiausia visose rungtynėse, kad tikrai pavyko sustabdyti jų greitą puolimą, kurie yra tikrai paskutinėse rungtynėse Vilniuje mums įmetė 30 gal taškų. Ir tą ankstyvą pick and roll. Tai čia buvo pagrindiniai akcentai, tikrai neblogai tą padarė Vilniuje. Kita savaitė jums žvėriška, pavyko šiandien kiek nors pataupyti tuos žaidėjus, lyderius? Kaip sako, nesinori žiūrėti kažkur toliau, norisi tik tai visada žiūrėti čia, bet visada yra planas A, kad laimėti rungtynės, planas B, kad tas minutės padalinti. Tikrai pavyko padalinti, ir Einaras davė Eimantui atsipūsti Raistis, tos minutės padalintos, manau, buvo labai normaliai. Ir Einaras Tubutis debiutavo šiandieną, ko tikitės iš šito pulėjo? Rotacijos, kad duotų Eimantui atsipūsti, ir manau, jam tai yra gera tokia praktika ir geras šansas parodyti save ir žengti dar žingsnį į priekį. Jis tą tikrai gerai daro treniruotėse, tikrai noriu pagirti, tikrai gerai daro ir yra, manau, čia vėl labai svarbu, kad tos yra, kad yra Perlė žaidė, NKL žaidė stabiliai gerai, kitas žingsnis atėjo čia, tai reiškia sistemai Perlas daro savo darbą gerai. Mums žaidėjas jau ateina paruoštas, kuris tikrai neiškrenta nei iš konteksto ir gerai atrodo, taip kad viskas taip pat. Šiandien labai daug tritaškių metėt, kaip Prienai, 31, bet labai taikliai 42% pataikymas. Buvo toks planas tiek daug tritaškių mesti? Žinojome, kad jie padeda kai kuriuose situacijose ir daug, ir bandėme tai išnaudoti kai kuriuose. Ir kai kuriuose situacijose bandėme išnaudoti savo metikus. Taip kad kai kuriuose situacijose taip gavosi, kad mes norėjome mesti. Nepaslaptis, mes tikrai esame metantį komandą. Kitur nubaudėm už tas jų kažkokią tai riziką priešininką. Paskutinės rungtynės prieš Valenciją čia buvo. Turėjot nors kiek nors galimybių pasitikrinti, parepetuoti, paskutinę tokią repeticiją pasidaryti? Taip, kažką taip. Tai treneriai, gal tada pradedam nuo pačių rungtynių, kaip jums paliko įspūdį šitas mačas? Gerai, mačiau tik tai pusantro kėlinio. Paskui teko prasčiau matyti. Tai aišku, gal pirmiausiai atsiprašysiu komandos, pavedžiau, nereiktų būti išvarytam taip anksti. Ir iš tikrųjų čia neturiu priekaištų Virgiui Sirvydžiui, tikrai gerai dirbo ir teisingai darė tai, ką aš būčiau turbūt daręs, tai tas jo geras darbas buvo. Tik tai aišku, vis tiek žaidėjom tai yra kažkoks tai sukrėtimas, kartais jis būna į daudą, kartais ne, nežinau, kaip čia suveikė šį kartą, pralaimėjom, tai gal nesuveikė, bet tai būtų tiek, kas liečia tą tokią nemalonę situaciją, o dėl žaidimo, aišku, nu, gynyba, faktas, kad mum kišo koją, pradžioj polime, kol atrodėm gerai, laikėmės rungtynėse, paskui keletą klaidų, šiaip nedaug klaidų, 10 padarėm tik tai, o tos klaidos ypač antroj pusėje lėmė ryto spurtą ir pelnyti laimėjo. Jūsų komanda metė 38 baudų metimus, taip, iš kurių pataikė tik tai 23. Nesunku paskaičiuoti, kas būtų, jeigu tie 15 baudų metimų, bent jau dalis jų būtų įkritę. Tai gal čia pagrindinė priežastis? Ne, aš nemanau. Galėjom ir daugiau tų baudų mesti, bet aišku, baudos yra tas dalykas, kaip sakau, labdara, tu jas turi susirinkti, tos taškus ir vėlgi, nu, būtų įmestos baudos, būtų visai kita situacija, bet čia kas būtų, jeigu būtų spėliotis. Prieš pertrauką buvo ko nekaršiausia LKL komanda, per 10 rungtynių pralaimėjo tik tai vieną kartą, o dabar, kaip ir Skučia sakė, ta pertrauka gal ne visai į naudą komandai, ne? Visiems vienodos sąlygos, mes turėjom pertrauką, Rytas turėjo pertrauką, jie gal šiek tiek trumpesnė, nežaidė tauriai, bet mums gal tiesiog trūksta žmonių dabar, kad ir ta. Mes davėm žaidėjom atsipūsti gerą laiką ir
pasikrovėm batareikas, tik va trūko paskutintas porą dienų, neturim 10 žmonių, kad galėtumėm gerai pasiruošti, kad ta gynyba šiek tiek, aišku, mes niekad neblizgam gynybą, nesam gynybinė komanda, mes puolam greitai daug atako, tai automatiškai daug taškų, bet manau, kad mums greitai reikia pradėti tą 5-5, nes tikrai to jaučiasi trūkumas. Ir labai reikia dar vieno žaidėjo, ne? Kada jo galima tikėtis? Oi, kaip esu minėjęs pačiam, tai vakar. Jau ieškom to didelio, tikimės, ir bet vėlgi, ką reiškia didelis, žiūrėkit, nu, vėl mes su tokia priekinė linija vienu kamuoliu pralaimėjom lentą. Tai iš tikrųjų džiugu dėl žaidimo, gal neskanu ten dėl kitų tų faktorių rungtynėse, bet dėl žaidėjų tai tikrai džiaugiamės. Pats irgi turėjot polisį, atostogavot prieš šitas rungtynės, bet emocijų buvo labai daug iš jūsų pusės. Ir palikdamas aikštelį irgi ir žiūrovus ten išvedinėjo. Tai tas jau bandai perteikti emociją. Mes tikrai norėjom kovoti, mes tikrai norėjom kabintis į rungtynės. Mes suprantam ryto situaciją, kad jie galvoja apie Valenciją, galvoja apie Žalgirį, kur žais vėl Valenciją. Tai natūralu, kad jiem pasvalys čia. Nebuvo pats tas taškas, į kurį atvažiuos pilnai susikaupę, tai mes šiek tiek norėjom, bet gaila, kad matom, nu, yra kaip yra, aš sakau, dabar ta situacija, kad galima kalbėti, nebaudžiant, galima kažkiek tai pakomentuoti teisėjų darbą, bet jeigu atvirai, net gaila būtų komentuoti čia. Aš manau, kad yra toks lygis tam tikrų teisėjų ir viskas, tai tarpusme, čia nepiktybiškai ir vėlgi, ir žiūrint pačiam per antrą pusę per kompiuterį labai gerai matosi, nu daug tokių klaidų, kur tikrai, vėlgi, kas gerai šitoj situacijai, kad lyga, tų teisėjų, kaip komisaras, pagrindinis vadovas, jie stebi, jie atsiunčia išvadas, ir net nebijoju, kad bus labai daug klaidų teisėjų, nu, bet sakau, čia neteisina mano emocijų, tai neteisina pralaimėjimo, neteisina pramestų baudų.